Labas visiems užsukusiems į mano kanalą ir kaip visada ačiū, kad įsijungėt šitą video. Ir šiandien bus pabaigtukai. Žinau, kad jums patinka labiausiai žiūrėti vlogus, bent jau pagal peržiūras, bet aš mėgstu filmuoti labai ir tokius video, ypač apžvalgas, pabaigtukų video, pirkinių video ar kažką panašaus, kur susijęs su įvairiausiais produktais, jų apžvalgom, jų parodymais ir taip toliau. Žinau, kad yra tokių, kurie nemėgsta tokių video, bet nežinau kodėl, nes aš manau, kad apskritai va tokie video pabaigtukai, tai yra pats informatyviausias video. Tu iš jo gali sužinoti labai daug apie dominantį kažkokį produktą, kurį gal planuoji nusipirkti, nežinai, ar pirkti ar ne. Ir dažniausiai prieš pirkdami mes vis tiek ieškom kažkokių atsiliepimų, apžvalgų. Jums visa apžvalga tiesiog žmogaus, kuris išbandė tą dalyką, tą produktą ir tikrai gali pasakyti savo nuoširdžią nuomonę. Tai turiu nedaug tuštučių, tiesiog kad galėčiau labiau apie tos produktus, kuriuos sunaudoju, daugiau papasakot. Kiek iš tų visų produktų man patiko ar tiko ir kurių daugiau nebepirkčiau ir tiesiog net nerekomenduočiau. Tai pradėsiu, sakykime, nuo plaukų. Tai tiesiog yra iš Garnier plaukų dažai. Ir aš nežinau, kiek metų aš jau dažausiu, tai Garnier dažais pati, kai pradėjau dažyti namuose, tai pradėjau dažyti nuo Garnier. Neatsimenu, kad kuri buvo pirmoji spalva, gal S8, man atrodo. Dabar jau S11, nes jau vis tos spalvos ryškėja, vis gerėja ir skaičius didėja. Tai šiuo metu naudoju S11, nežinau, man šita spalva patinka, tinka, jinai dažo 4 tonais, šviesina 4 tonais, dažniausiai būna tokie dažai, kurie šviesina max, man atrodo, 2 tonais, bet kas turi tokius pilkus plaukus, tai tikrai, nu nežinau, matot kaip manęs, aišku, dabar šiek tiek šiek švietimas nelabai koks dirbtinis, žinau, tikrai žinau, kad jie nėra patys geriausi dažai, nes jie yra su amoniaku. Na, manau, visi šviesinantys, nu gal negaliu sakyti, kad visi šviesinantys turi amoniako, bet šitie tai tikrai turi ir tas kvapas yra gan stiprus ir būna, kad alergizuoja galvos odą, pagraužia, po to šiek tiek išsausėja galvos odą. Mano, pavyzdžiui, yra labai jautri galvos oda, tai tikrai jaučiasi, kai jau nusidažau plaukus, nu nežinau, iki kokių 2 plovimų aš jaučiu, kad mano galva yra tokia Na, bet galiu iškentėti dėl tokios spalvos, tai tikrai galiu pakentėti. Lengva juos yra naudoti, tai pirkau, perku ir pirksiu. Toliau, turėjau tokį produktą, tai yra dušo putos iš Rituals. Kvapas man šitos linijos yra, aš nežinau, man tobulas kvapas. Sakykim, kaip putos jos fainos, su jo prausis fain, kvepia labai skaniai ir po to dar tikrai oda kvepia, kai nusiprausiu. Bet nežinau, kaip dėl kvapo ir kaip dėl pačios konsistencijos produktų, tai tikrai kartočiau. Man kažkaip, bent jau aš taip galvoju, kad man šiek tiek sausindavo odą, nes kažkaip toks jausmas po to likdavo, kažko trūkstant odos, kažko norisi pasitept, norisi pasidrėkinti. Žodžiu, kartočiau. Taip, kitą produktą turėjau, sunaudojau, jau tikrai ne pirmas pas mane video matytas šitas produktas, tai yra iš Garnier, micelinis vanduo. Jis buvo sausai ir jautriai odai. Žodžiu, aš jį naudodavau tik tiesiog nusivalyti visam veidui. Akių makiažą nuvalyti aš naudoju 2 valiklį. Šiaip, kad micelinis vanduo man patinka, yra gan pigus, didelė pakuotė, užtenka jo ilgai. Kai dabar jų nebenaudoju, nes naudoju tą tokią šluostę, jau matyt mano vienam logi. Tiesiog, bet šiaip kartuočiau, man tikrai patiko. Esu, man atrodo, išbandžiusi visas linijas, tai net nepasakyčiau, kad man jie visi vienodi realiai. Tai pliusas, dedu į tą krūvelį, kur patiko produktai. Kitas mano sunaudotas produktas jau, kaip matot, yra netgi nukir. Tai žodžiu, man jis labai labai patiko. Čia buvo rankų kremas. Bet aš nežinau, visom prasmėm jis man patiko. Tiek kvapas, tiek konsistencija, tiek poveikis, intensyvus drikinimas ir kaip toks kaip rankų gydimas. Vanilinis, bet ne toks perdėtas. Tokia lengva, švelni vanilė. Aš esu tikrai naudojusi daug produktų su vanilės kvapu. Būna tokių erzinančių, tokių labai koncentruotų tų kvapų, o šitas toks švelnus, toks, nu nežinau, tokia atrodo minkšta vanilė. Patiko labai konsistencija, nes nei per skystas, nei per kietas, ir ant rankų toks užsitepdavo ir iškart labai greit susigerdavo, nepalikdavo jokios plėvelės, jokio lipnumo, ir pasitepusio tikrai nesijausdavo, kad trūktų to kremo, nesvarbu, kad jis ir greit susigerdavo, aš taip jį fainai naudoju, bet tik nepatiko tai, kad buvo kažkokia, nežinau, labai labai tokia maža skilutė, tai reikėdavo spausti vos ne su 2 rankom, tai, bet šiaip sakau, žiauri fainas kremas, tikrai aš jį dar kartą pakartočiau.
sekantis, jau matyta linija. Tai čia buvo rankų muilas. Kvapas, tai kaip ir sakiau, tobulas. Rankų realiai nelabai sausindavo. Esu naudojus tikrai, kur tik nusiplauni rankas ir norisi tepti kremą. Šitas nebuvo toks, bet vėliau norėdavosi pasitepti kremą. Tai nebuvo drėkinamasis kažkoks rankų muilas ir nuplaudavo gerai rankas. Sunaudojau gan greitai iš tiesų. Bet tikrai kartuočiau, labai patiko tik. Gerai, ką turim toliau mes čia? Tai turėjau tokį mėginėlį, tu turėjusi pilno dydžio, tai yra dušo aliejus. Kaip ir buvau minėjusi, nuomonė apie jį man nepasikeitė. Kaip iš aliejus aš tikėjausi labiau tokio drėkinimo odos, bet kai, sakykim, tepiesi ant kūno, tai jo jaučiasi tas toks aliejus, bet nusiplauni ir tie, bent jau man nelikdavo jokio aliejaus poveikio. Kvapas, aišku, patiko. Pakartočiau, iš tiesų dar pakartočiau, bet sakau, kaip iš aliejaus aš tikėjusi kažko daugiau. Toliau pakalbėsiu apie vieną produktą, man atrodo, aš apie jį esu kalbėjusi ne kartą ir gyrusi jį, niekad nesurodžiusi. Tai yra kūno losjonas iš Clinique. Aš buvau minėjusi, koks jis yra fainas, aš jį gyriau. Taip, jis iš tiesų buvo fainas. Labai lengvos konsistencijos, toks ganai losjonas, labai greitai įsigerdavo į odą. Tai kas labiausiai patikdavo, tai kad nepalikdavo jokio lipnumo jausmo, tu gali iškart pasitepęs rengtis, eiti miegoti, tau rūbai nelips, patalynė nelips. Kvapo jokio visiškai jisai neturėjo. Tikrai labai gerai padrėkindavo kūną, aš nežinau, nu super buvo produktas, bet artėjant jam lik pabaigos, aš nežinau, aš jau turiu jį kokius, gal 3 metus. Tai aš manau, čia yra tame bėda, kad aš jį tiek ilgai laikiau ir nesinaudojau, nes jis man ant galo pradėjo kažkokį kvapą turėt, nelabai jis man patiko tas kvapas, nebuvo kaip kažkokio sugedusio produkto, tiesiog kažkoks kvapas, bet aš jį pasitepdavau ir jis dingdavo tas kremas, aš dažniausiai tokius kremus tepuosi įdama miegot, ir te atsikeldavau, aš jausdavausi dar labiau tokia išdžiūvusi, mano oda tokia, netgi tiesiog bijodavau ją liesti ir rengtis, tai jis nėra kaltas tas produktas, tiesiog kad aš pati labai ilgai išlaikiau, tai didžiausiai jo galiojimas jinai yra pasibaigęs, nu rašo 2 metai galiojimas. Dar buvo gal jo tiek likę, sunaudojau tiesiog, kad nenorėjau mes, bet labai pasigailėjau, kad sunaudojau iki pat galo ir sakau, nei kvapas nebepatiko, nei tas poveikio visiškai jokio. Bet šiaip iš pradžių man tikrai buvo pats geriausias kremas. Ar čia tik vėliau pastebėjau, nes pradėjau daugiau naudoti jį dažniau, ar čia tiesiog, kad jo galiojimas jau buvo pasibaigęs. Pastebėjau tai, kad daugiausiai produktų tų pabaigtukų daugiausiai tai turiu iš ritualų. Jau esu įrodžiusi, kai dariausi veido vakaro rutiną beros, prausimusi putos. Nuprausdavo gan švariai, bet aš turėjau kitą prausiklį, kuris geriau nuprausdavo, tokio pat tipo kaip ir putos, tai geriau nuprausdavo nei šitas, nes aš jausdavau tą tokį skirtumą, kaip nusiprausiu su šituo ir kaip nusiprausiu su tuo kitu. Šiaip kaip iš bedos galėčiau naudoti, bet kvapas man visi veido produktai iš ritualų, tai yra kažkas kvapas grinai tokių žolelių kažkokių ir tokių vaistinių, nežinau, ant veido negaliu pakęsti tokių kvapų, tai ir jis turėjo tokį kaip šiek tiek kaip šaldantį gal efektą, o gal čia ir mėtos yra? Žodžiu, yra visa becėlė, bet mėtos nematau. Na žodžiu, šiaip kaip putas, čia man atrodo mini buvo dydžio, gal ir visai nieko prausė, bet kvapas tai... Taip, šitas produktas taip pat matytas, aš galvoju, ar berodyti jums, ar neberodyti tų štučiuose, nes aš kiekvieną kartą jų turiu ir turėsiu, nežinau, kiek ilgai. Aš tiesinuosi dantis su kapomis, kadangi jau baigys tas visas gydymas, dar nakčiai turiu įsidėti kapas, tai jos yra kaip palaikomasios kapos ir vis tiek po nakties jas reikia išplauti, o aš nemėgstu ten tų kapus, tai su dantų šepetėlį, su dantų pasta ten valyti, nes yra iš tikrųjų ko valyti, kadangi vis tiek vis abiejų žandikaulių tos kapus, tai tiesiog šitas produktas yra skirtas protezams plauti. Stiklinė įpilį vandens, įmeti vieną tabletę, sudedi tas kapas ir viskas 5 minutės jos išsiplovusios, jos švarios, jos viskas okei, gali dėti vėl atgal į burną. Tai va, naudoju šitą, man patinka ir nežinau geresnio produkto, kuris galėtų man išvalyti, nes nužudo 99,9% bakterijos, mėtų skonio, nuvaldo 50% daugiau visokių nešvarumų nei su dantų šepetėliu. Nepatikėsi, dar turi iš ritualo. Buvau gavusi dovanų iš ritualo, kai kažką pirkau 2 tokius purškiklius namų. Ir čia buvo Imperial Rose.
patiko, bet kur tam rinkinyje buvo du tokie purškikliai, tai man tas ten labiau patiko. Bet šiaip kartočio, man visai nieko ir tas kvapas buvo. Čia buvo kadangi mini dydžio, bet kaip mini dydžio su tokiu dozatoriu, tai čia yra pats didžiausias pliusas. Tai žodžiu, labai faina tokius dalykus, kad tu gali išmėgint. Kvapas patiko, laikydavosi jo, jausdavosi namuose taip, kad esi pasipurškis, ar naudočiau dar kartą taip. Gerai, dar turėjau tokį, naudojau, ne aš naudojau, sunus naudojo, juodi lipdukai tokie, kur užsiklyjuoji, šiek tiek juos sudrėkini, jie sukietėja ir tada nuplėši. Žodžiu, čia yra tiems inkštirams ištraukti, sakykime, iš nosies ir ties. Aš kadangi tokių dalykų neturiu, tai daviau sūnui pamėgint. Bet ką galiu pasakyti, kaip ir visi tie juodi ale lipdukai, jie nieko nepanaikina, tiesiog nusiplėšė visi plaukeliai, nei kad išsitraukė kažkokie inkštirai. Jie visi rašo, kad panaikina, nežinau, kokio dydžio ten turi turėti tos inkštirus. Čia greičiausiai pirmas dalykas, kuris nepatiko 100%. Taigi turėjau tokį, pas manęs visada jaučiu, jo yra ir bus. Tai yra, buvo nuo lūpų pūslelinis, tokie lipdukai permatomi. Pamenu, kai pirmą kartą aš jį pamėginau, galvoju, nu kas per nesąmonė, užsikliuoja tą lipduką. Nu gerai, gal taip ir nesimato tas visas tas, kas tavo ant lūpos būna, bet tiesiog ten viskas, kaip dar pasakyti estetiškai, viskas dar labiau, kaip pasakyti, vos neužpuliuoja, nes ten oras nepraeina, ten kaupiasi ta visa drėgmė odos, nes vis tiek oda kvepuoja ir ten gaunasi dar didesnis bardakas po ta plėvelė. Tai pamenu, man labai nepatiko, bet po to pradėjau naudoti, kai jau, sakykim, tik jauti kažkas, kad kyla va tada, priduoda tą tokio estetiško vaizdo, tas gerai, kad paslėpė tą, visą grožį iš tiesų gydo. Man kažkaip paskutiniu metu jisai gydo. Esu gavusi jau iš merginų kelių patarimų, kaip gydyt puslelinį. Tai manau, kad reikėtų nusipirkti ir tos produktus pabandyti, o gal tie labiau patiks nei šitie pleistriukai. Turėjau tokį pieštuką antakių iš Nikso. Nu, tai toks pieštukas, žinot, kur yra išsukamas pieštukas ir gale, kitame gale šipetėlis toks susišukuoti antakiams. Tai aš, man atrodo, jį jau 2 ar 3 kartus esu pirkusi, šiuo metu naudoju kitą. Jeigu jau tiek kartų pirkau, tai reiškia, jis man patiko. Taip, jisai man patiko. Todėl, kad galima labai kruopščiai pasidažyti antakius, kadangi yra plonas pieštukas. Ir toks gan galiu pasakyti šiek tiek kietesnis, nei kurį dabar turiu. Aš manau, kad kietesnis yra šiek tiek geriau. Šiek tiek plonesnį gaunasi plaukelį nupiešti. Ir man spalva labai tiko, čia buvo berods ash brown. Tai spalva tiko, patiko, laikydavosi tikrai gan gerai. Tikrai dar kartočiau. Na ir paskutinis mano produktas gal nelabai bus kur matytas ir žinomas. Daniškos kompanijos produktas, tai tiesiog yra kaip ekologiškos linijos produktai, žodžiu. Tai buvo toks kūno, ne kūno, čia veido buvo skrabas. Veido skrabas turėjo tokių, kaip trupintas, labai labai smulkiai trupinto riešuto tokie grūdeliai, nes buvo ir nelabai tokių vienodų dydžių. Tikrai naudojant net veido, nes jausdavo, kad braižytų ar kažką panašaus. Nes kadangi jūs buvo tokio dar tie visi grūdeliai tokio masiai, kuri labai priminė man kaip kokosų aliejų ir dar plus toks kaip vaškas, žodžiu, toks riebus, tiesiog neapsakomai riebus, nes aš ir dabar šitą jį liečiu, jis toks, žodžiu, jeigu kas nors esat bandę išplauti, sakykim, kaip būna koks nors stiklinis indelis žvakis, ar ne, ir bandot išplauti žvakis likučius ar išvalyti kažkaip, o grinai tas toks vat velisi su šaltu vaniniu ir kažkokiu durbnu, tikrai nenuplausi šito skrabo ir reikia vos ne po karštu vaniniu, kad tiesiog ištirptų, nes nu neįmanoma visiškai jo yra nuplauti. Tai kai jau panaudoji šitą dalyką ant veido, tai nežinau, vos ne su kažkokiu dar turi kempinį ar su kažko nuplauti, nes taip sakykim plaunant prausia veidą visiškai jo nenuplausiu, nes jis toks yra riebus, aš neįsivaizduoju, nesu mačiusi ir nesu bandžiusi riebesnio produkto, bet po to, kai jau pavyksta nusipraust veidą, tai tikrai po šito skrabo papildomai kažkokio kremo naudoti visiškai nebereikia, visiškai oda nereikalauja. Šiaip kaip konsistencija labai nepatiko, bet kaip poveikis, tai tikrai visai nieko. 3 rūšių kažkokie aliejai
sviestas kažkoks. Žodžiu, čia riebiau už riebumą ir dar sviestas sviestuotas, kaip pasakyti. Nebepirkčiau jų. Bet šiaip, kiek pastebėjau, iš viso savo apžvalgos, tai didžioji dalis produktų man patiko ir tiko. Tai žodžiu, galiu pasidžiaugti, kad turėjau, kad sunaudojau tokius produktus, kurie man patiko. Aš tikiuosi, kad šis video buvo nors šiek tiek informatyvus ir naudingas. Tai jeigu patiko, paspauskit laiką. Ačiū, kad žiūrėjote ir sutiksim kitame mano video. Ate!